geriausias kosmetologas Lietuvoje ir tavo salone šiandien lankosi garsus svečias. Palaukit. Nekalbėkit. Suprat, nu labai išsausėjusi. Man jau labai yra patogu, nes aš gavau dovanų kuponą, man žmona padovanojo, sako, apsilankyk ir kažkaip... Aš iš vis net nežinau, ar man reikėjo čia ateiti, jeigu taip rimtai šnekant, bet... Ne, reikėjo, viskas gerai. Aš manyčiau, kad tai, na... Tu jautiesi, kad esi vyras ir kad tu negali daryti kažkokių dalykų, kurie nebūdingi vyram, man nėra. Žiūrėk, ar aš ne vyras? Aš šiaip esu statybininkas ir man tikrai... Nu, tai dėl to tavo ir ištusėjo oda, vaikelin. Kokios čia tos... Kalkės, cementai, visokie, taip toliau pavirs, taip pingviną, nu paskui va koks... Taigi tu visas išsausėjęs, supranti ir... Nu ir ką? Nu ir ką toliau? Nu ir ką? Nu ir padėsi kalkių kiaušinį galų gale. Nu tai ir sėdėsi ir perėsi, nu tai kol neišsirys kas nors. Ar tai kokia lempetėlė, ar tai koks graštelis. Viskas gerai, mes padarysim viską. Jo, bet tai čia, o kada tai... Kokios šitos procedūros, jeigu tai... Bus veido pilingas, tada bus veido kaukė, tada aš padarysiu masažiuką, ar ne? Tada įtrinsim tą veidą visokiam ten aliejukai, citrinytėm, visokiam ten visokiausiais labai savi dalykai. Kamparėliais, tada man nueisi padarysi boro kaukę, okei? Ir po to biškį išpešiosim, biškį... O pešiot gal nereikia? Ne. Viskas labai gerai, nes biškį matau, kad jau paaugė tarp akių yra. Plazda savo sparnais. Žodį? Ką? Aš čia prieš tavo atinant padariau čia tokių smilgalų sandalmedžio. Jo, bet užtenka. Šitą man... Gerai, kvepia? Geras kvapas, bet jeigu per stiprus pradės galvas skaudėti... Ne, viskas gerai, mes dabar atsilošk, jungsim šviesą, spaudusi spuogus. Iški, sorry, pats. Žiūrėk, šitą... Labai atsiprašau. Man pačiam biškį alergija yra nuo tų visų kamparų, tai žinokit. Bet jum nebus, jum viskas gerai. Aš kaip batsiuvy be batų, tiesiog, žinokit, pats pagotas ir visas nuėjęs šakais. Gal tada kažkaip neužsižais, kaip darom tas visas tas kaukės, nekaukės? Gerai, kutena pacientą, taip ir darom. Gerai, aš jau... Noriu pasakyti, garsiai kutena pacientą, greitai. Kas yra? Kas yra? Kad čia vaikštai kaip įskaudai. Aš skaitau savo darbų programą. Aš, paklausyk manęs jaunuolį, gerai? Aš ne jaunuolis. Gerai, aš čia atėjau su kuponu ir galiu su kuponu ir be kuponų išeiti, gerai? Darykim tas kaukės, pasidarom tas kaukės. Eik, jeigu nepatinka. Eik, jeigu tu čia labai jau toks vyras atėjai. Aš statybininkas, aš tikras vyras, išgersiu po darbo euro alaus bambalį. Eik ir gerk, jeigu nepatinka, man tokių čia reikia labai, aš čia geriausias Lietuvoj. Gerai, atėjo tavo žmona, kas yra mano gera draugė, klasiokė. Dėl to ir padariau tau nuolaidą. Tu čia gyvenime nebūtum atėjęs. Mano procedūra kainuoja 500 litų. Tu turi pusę Akropolę pastatyti, kad te gautum. Taip kad sėsk ir darom. Pradeda įrodinėti, kad jis Ček Norisas. Negalvo, kad aš su splastimu, tai aš jau esu prastas. Gerai? Pas mane čia visokių buvo atėję. Ateina apsauginis vienas, sako, kas tu? Nerysk, aš jau, ha! Į saulės rezginį. Ha! Nu, pakalbėjom papratanskamo, ne? Viskas. Įrodžiau to, kad esu bachūras. Jo, ir bachūras gali būti gražus. Atsimink tą visą gyvenimui. Reikia į pilvo. O pilvo reikia numes! Numes! Pilvo reikia! Klausyk, pabumiškai. Ne. Ir žmona man taip sako, dėl to pilvo žmona man sako priekaištauja. Aš tokia turiu praktiką. Tu padaryk pilvui psichodramą. Eiklaus! Čia mes, taip papratanskiai,
Aš tada pradedu suprasti, žinai? Jo. Pasarimas, nebemauk to alaus po darbo. Nu, gal tu ir gerai. Nežinok. Supranti, man aš irgi galvoju, aš pažiūriu, tas ir laidų yra, ten per televiziją viską ir gal tiesiog reikia tas keisti stereotipus, ne? Ne, keis, ta prasme, keis. Negalvok, kad tai, žinai. Tai tada tai darom. Čia pašašlykus. Tu pagalvok, aš apversiu biškį, gerai? Žiūrėk, aš vis tiek tašykiai euro alaus to turiu prieš šašlyką. Man... Tu čia toj terasėlį imsi. Visą laiką terasui kepa tos šašlyką. Ką, jo, visą laiką. Labai čia daugiau keičiasi tas milkalų kvapas labai. A biškį įeina? Įeina ne biškį. Ai, tai palaukite. Priversiu tas duris. Nu ką, pradėsim darbą, ne? Jo, nes jau geras pusvalandukas nieko Pradeda psichuoti pusvalandis! Ką? Jau praėjo pusvalandis! Karočią, pusvalandis! Aš jau turėjau būti padaręs pilingą ir jau kremuką ištekęs. Ką man daryti, tau liko 20 minučių? Ateis kitas klientas. Pas mane, kai Matijo Šaitis ateina. Ką tu galvoji? Gerai, viskas, baigiam darbą. Aš taip šokiniai, man atrodo, kad tu pats tą kalkių kiaušinį padėsi. Skundžiasi savo uošvenę. Žinok, čia ne mano biznis. Čia, žinok, mano žmonos boba viską investavusi. Tai va. Tai mane šokdina, žinok, taip reikiant. Tai žinok, aš nebegaliu. Mes gerai čia pasikalbėjome. Tu suvalgys šašlykus tos dienas, aš eisiu, man nereikia. Ko nereikia? Nereikia man čia tu daryk ten tam Matijo Šaičiui. Pradeda depiliuoti krūtinę. Nereikia veido, jo? Nu tai gerai, tada darysim be veido. Tada veidą ateisi kitą kartą, ne? Kad, nu... Ne. Kas čia buvo? Pala. Kas čia, ką tu čia darai? Ką mes kalbėjome apie stereotipus? Ką? Atvaduok savo galūnės. Atvaduok. Gerai? O, padarysim tau kryžių. Šaiposi iš odos. O, kaip išbėrė. Alergija, ne? Žiūrėk, puslėm pradėjai. Nu, žiūrėk, pažaliavo kokie. Žiūrėk, skysčiai kažkokie bėga. Kas tu... Nu, kas čia pas tai per kryžius dabar toks gavas? Kas per kryžius? Kas čia per odą tokia? Kas, bet gal... Kas čia žvinais nuėjęs? Aš vinelyjas, jeigu durnas gal. Siūlo laukšti rankomis. Kas, aš durnas? Aš durnas? Ateik čia. Nu ateik čia tu dabar.